Mes čia Vaižganto sodyboje netoli esam beveik, tik to sodybo čia nebelikė. Paties buvo mintis, atsiimant premiją, kažkodėl priminti, kad ir sodybą verta statyti. Ar čia iš tikrųjų taip svarbu simboliai? Nu, jeigu jau galėtume laikydamiesi vaižgantiškos logikos visai nieko nedaryt, palikt tą vardą ir tą gyvenimą, nu, kiek yra, tiek yra, bet jeigu jau tą darom ir renkamės tėviškę, jeigu tas namas stovi už kelių kilometrų ir įmanoma jį sugrąžinti, tai būtų daug prasmingiau, gražiau negu tas dabar aptvaras. Tai čia. Ir žinoma, čia reikia turėti kažkokių sentimentų, man tai tas seni tie pastatai ir viskas man labai jie, nu, mieli ir jie kaip ir paminklas ir dvasinė prasme tam tikrai tiesiog net norisi paliest tuos rastus ir viską. Ir ta aplinka pamatyt, kur užaugo, kur. Bet aplinka labai kukli čia. Tai be abejo, tai visur jinai Lietuvoje tokia buvo 19. Bet Vaižgantas, jis dabar nėra kuklus simbolis Lietuvos literatūros. Kuklus simbolis ir ta premija kukli, viską nepaisant, kad čia daug visokių tų diplomų, bet pati ta premija yra kukli, tai tas ir gerai, kad jinai yra kukli. Jis nenorėjo testamente vis tiek, kad didžiausia vertybė, kurią jis paliko, kailiniai buvo. Man atrodo, jie net išlikę, kažkaip juos išvežė ir lyg į Ameriką kažkas. Traukdami. Aš tai vis galvoju, čia nebuvo laiko kalbėti, vat, kad likimas kažkaip jų pagailėjo Dievas, kad ir Maironis dar iki okupacijos pasimirė 32-ais, 33-ais Vaižgantas, Jakštas tik 38 ištvėrė. Tai kas būtų buvę, pavyzdžiui, atėjus bolševikam, ar jie būtų traukęsi, ar jie būtų likę. O tai man įdomu tas, ar būtų Vaižgantą rėmę prie sienos, kad parašytų kokius raudonuosius pragiedrulius dar vieną. Dar tęsinį kažkokio, tas, kokia ta pozicija būtų buvusi. Bet Vaižganto aktualumas šiom dienom paties irgi kalboje buvo, kad vis dar aktualu. Ir Bet tai, dėdienės, ir visi kiti jeigu ieškai reikalai. kažko ir nori suprast, kas tai ta Lietuva, ir laisvė, ir tėvynės meilė, viskas, tai ten viską rasi, jeigu tu keli tą klausimą. Bet pirmiausia, reikia tą klausimą kelti ir norėtų sužinoti. O tas aktualumas, žinoma, visą laiką geras tekstas, bet kada bus aktualus literatūrinis tekstas geras. Tai Vaižgantą galima iš tos pusės mėgautis tiesiog jo kaip rašytojo talentu ir jo netgi tuo darbštumu begaliniu. Nu, juk gyvenimas trumpas, tikrai jo palyginus, jis dirbo darbą pagrindinį kunigo, vis tiek, nu gal Kaune ten mažiau jau buvo jam. Jis nebuvo klebonas, buvo rektorius gal tą parapiją, bet iki tol tai viskas jisai kaip kunigas buvo užimtas be galo daug didelę dalį dienos. Tai kad žmogus sugebėjo tiek prirašyti, taip reaguot, man tas visas, kad jis viską sekė, visur dalyvavo, visur lakstė tiesiog, patikinom viskas buvo. Tai čia jis unikalus dalykas yra, matau, visoji ir kalbant apie bet kurį kitą veikėją, ir kad jis tiek sugebėjo visko pamatyti, perleis per save ir pateikti, ir tie jo atsakymai yra, nu, jie genialūs yra, net pažiūrėjau, dėl kunigų dalyvavimo politikoje ten tas visas, kaip jis tą, jis nepaliko kokių apibrėžimų, bet tiesiog, na, sakė, yra kiti dalykai, yra mokyklos, yra vaikai, eikit ten ne. Arba jo tas kalambūras toks apie, nu, tai nežinau, dabar yra tų kunigų gydytojų iš medikų atėję, tai matyti, tais laikais buvo, tai jis sako, jeigu jau nesisekė daktarui sveikinti tą veiksmažodį, tokį jau dabar nebevartojama, sveikinti žmonių kūnų, tai vargu bauris sveikins ir sielas jų, mokės sveikinti ir sielas. Tai tokia tikrai yra perlai ir išminties ir kalbos. Testamente pasakyti du kartus, man nekilnojamo turto man nėra. Paskiau, man nėra pinigų, tai čia tas senoviškas linksnis, man, kaip Biliūno apsakėme, seniai eik namo, senis atsako, man pirmutiniams reikia, man nėra namų. Vaižgantas ir žurnalistų, rašytojų sąjungom irgi savotiškas simbolis, mes ir dabar pusiau rimtai, pusiau juokais, vis kalbam, kad tuo metu, būdamas pirmininku pirmosios mūsų organizacijos, ir organizacija buvo labai kukli, buvo dabar iškilios pavardės, tuo metu matyt ne visi jas irgi taip gerai žino, kaip dabar žino, ir ten buvo vos 14 žmonių, bet nuo mažų dalykų prasideli dalykai, ir pats minėjai, kad Vaižgantas tai savotiškai Lietuva, jeigu nori suprasti Lietuvą. Ar galim taip iš tikrųjų sakyti, kad per Vaižgantą gali suprasti lietuvius ir Lietuvą? Pilnai, ir jam buvo dovana duota, kaip kunigam daug kam buvo. Bet žinoma, jį kaip tokį
visą laiką įtartina, jeigu mėtė iš, kiek tų parapijose perėsi, jis buvo Kuliuos Žemaitijų, Gilioj Žemaitijų, Mos, matau, Vimos įdį buvo, gal net gyvi karu. Paskiau Vadaktėliai, ten dar tos parapijos, Stakiai, aš pažiūrėjau, vis didžiuojas, kad, nu kaip didžiuojas, prisimenu, jis ten metus gal išbuvo, Stakios krikštas, bažnytkaimis tarp Jurbarko ir Raseinių, nuo Raudonis netoli ten, Jurbarko rajone. Iš ten paskui į Vilnių, jau į Vilniaus žinias redaguoti. Tai jis tikrai ta visa Lietuva, ir Kaunas, ir Vilnius, ir ties lemiamas tokiais sunkiais momentais. Kaune jau buvo, kada, nu, nepilsumybės pradžioj, kada reikia valstybės pas tas kūrimas, jis buvo Vilniui irgi 18 metai, 19, tas, nu, lemiami laikais įvykius su kūry pačiam, bet tai jis niekas geriau už jį nepažinojo. O tie žmonės, apie kuriuos rašė, mes vis kažkaip irgi dabar ieškom atsakymų, kas mums yra emigrantai Lietuvėje, ar čia diaspora, ar čia emigrantai. Turi atsakymą. Irgi važiavo į Ameriką, vis mėnesis buvo. Važiavo, gana palankiai galvodamas, kad emigrantai gerai, nes, nu, grįžta pinigų, atveža ten taip toliau. Bet ten pabuvęs, paskui grįžęs, važinėjo po Lietuvą, jis sakė, kad neemigruokit, net neapsimoka. Pamatė, kaip sunkiai gyvena, kaip sunkiai dirba, kaip tas dolis nelengvai ateina ir kad jie kad praranda Lietuva daugiau negu gauna. Net materialia prasme, piniginė prasme, sakė, daugiau praranda negu gauna. Nu, tai žinoma, čia negali taip automatiškai paimti ir perkelti tos visos, nu, to principo, bet tai, kad jam tas rūpėjo, nes ne, jis pats tiesiog, nu, tikrino tos dalykus. Ir aišku, kaip kunigu jam tokio nebylio neparašysi, nu, nu, ten, aišku, yra pas momentas išpažinties, bet iš šiaip neparašysi, nebendraudamas su daugybė žmonių, nesiklausydamas. Aš jauniem kunigam sakau, ir kaip pamokslauti mokau, sakau, jau, nu, apskritai atsialauda, jūs nieko nepadarysite, jeigu jums nebus įdomus žmogaus gyvenimas. Iš principo, nu, tas pažurnalistai galbūt galioja, bet kam? Jeigu jums nebus įdomu to istorija, tas išgyvenimai, tai jam tikrai buvo be galo įdomu viskas. Žingiai du, ir jis klausėsi, jis geria, jau atmintį irgi daug yra žinoma, kad buvo, jis išmokdavo per valandą, tai rusišką pasakėčią, nemokėdamas rusų kalbos galėjo išmokti mintinai. Tai tą turėjo, bet sako, svarbiausia, kad jam tas buvo labai svarbu. Aišku, tie personažai, kaip paskaitė, na, ne apie šeimą, apie tą jo seserį, kuri išleista buvo už tų kartų vyresnė nemylimo vyro, tai žinoma, kad gali sakyti, kad nusėdo ten tie bruožai, atlikimai kažkur. To kūrybo, bet tikrai daugiau tos kūrybos, daugiau tų personažų, negu jis galėjo pamatyti visai šalia savęs šeimoj savo. Tai reiškia, kad jis tiesiog gėrė viską, ką matė, kas buvo ir su kuo bendravo. Tai. Bet turbūt ir kunigų, ir žurnalistui viena iš priedermių padėti silpnesniem yra. Kita vertus, kalbėjimas, kaip kalba kunigai ir žurnalistai, labai skiriasi. Ir tais laikais turbūt skiriasi, ir dabar skiriasi. O kaip suderint? Nes iš tikrųjų profesijos labai jau skirtingos. Jam nereikėjo derinti, buvo natūrali tasa, jo kunigystės, tiek žurnalistika, tiek bet kokio, tiek rašytojo darbas, tiek bet kokia kita veikla, jam buvo tiesinys to, ką jis darė. Labai įdomu, kad jis, reiškia, jis sau leido, nu, tarsi priklausyti partijai, jis buvo tautininkų partijos narys ir kažkaip, bet matyt, jis saugojo tą tam tikrą ribą, kur jau jis peržengęs būtų buvęs kunigas politikierius, ko jis nemėgo, tikrai nemėgo. Bet jis gynė, juk yra tas garsus epizodas, kai atėjus Stulginskiui valdžią šią krikdemą, kai buvo Smetona suimtas, tai matot, net už kalėjimą uždarytas buvo. Kalėjo, tai jis atsistojęs valstybės teatre, garsiai ten sukėlė skandalą didžiulį, kadangi kreipėsi Stulginskį prezidentą, reikalaudamas, kad būtų Smetona paleistas, tai tokių žingsnių yra padaręs. Tai sakau, jam tas buvo organiška tiesinys jo kunigiško darbo, sielovados. O pačiam? Nu, tai čia ką, čia gali girdis, bet aš čia nieko... Negirdis, čia sunku turbūt, aš sprantu, kad sunku tą stumą laikyti kažkaip. Aš niekada sunkumo nejaučiu jokio ir kokio nors, ar ten ieškot prasmės tam darbui, aš niekad kažkuria nesiveržiau tą darbą, aš vietą tapau rašančių tik dėl to, kad kiti prašė, niekad ne, nu, nežinau, kas būtų buvę, jeigu buvę ten, jeigu, bet tokio poreikio ten žūtbūtinio rašyti, aš niekad pradėjau rašyti, kadangi buvo pogrindis, reikėjo taisyti Erlecko redaguos straipsnius, paskui jau reikėjo pačiam kai ką ten netgi papildyti ar sudėlioti, tiesiog tai buvo reikalas. Ir paskui lygiai tas pats buvo reikalas, ateinam ar kur ten kitur, kadangi paprašė,
mažoji studija pradedi iš tikrai iš reikalo. Aš nežinau jo priežasčių, bet aš manau, irgi jis pradėjo tėvynės sargą ten visur kitur, kuris rašė tas korespondencijas, beveik slapta redagavo, galima sakyti, tą leidinį. Irgi jo buvo nu, toks, tiesiog pats gyvenimas iškėlė tos sąlygos, aplinkybės, iškėlė tos uždavius, kurios jis sprendė, kaip ir būtų bet ką kitas sprendės tuo metu. Ar tokia veikla ir, na, galimybė dirbti daugiau negu vieną darbą, nors man sunku pasakyti, ar čia kaip darbus galiu traktuoti, bet iš tikrųjų tai plačiai veikti. Ar čia nėra toks truputėlį vis tiek nu, prieš srovę, truputėlį prieš bendrą supratimą, kaip turėtų būti? Visada galvoju, man tie žanrų maišymas, negi dar pačiam darbe yra tie žanrai skirtingi. Aš labai mielai sėdėčiau bažnyčių, priminėčiau žmonės ir bendraučiau, ir kalbėčiau, ir daryčiau kažką, kas yra labai, nu, susiję labai, labai tiesiogiai. Bet kai reikia visas pusės ir kartais ten, nu, eit ten, mėgint padėti, kur tikrai ne kunigo atrodo darbas ir pašaukimas, tai tas kartais labai, nu, taip jauties išdraskytas ir norėtum kažką vientisiau arba rašyt, jeigu jau rašyt, bet kitaip nebus, aš tą irgi suprantu, kad kitokio to ramaus kažkokio nebus ir turi taip daryti, kaip yra. O kiek ten tų išsišakojimų bus, aš nežinau. Ir jam buvo daug, nes jis dar dėstytojas Kauno universiteto, atsiminkim, garbės daktaras, nu, bet kai pažiūri, garbės daktaras, bet kai pažiūri tas paskaitas jo, tai yra profesionalu. Tai yra surink medžiagą tuo metu ir iš šaltinių, ir iš kalbų, iš pasakojimų apie tuos rašytojus, nu, 19 amžiaus, tai yra didžiulis darbas. Ir, sako, laikas tai buvo trumpas, tai iš tikrųjų, aš nežinau, kiek jis turėjo miegoti ir ten ilsėtis ar ką kiek jis. Šių dienų Vaižgantai, matai pats? Ne, nežinau, ir čia, aišku, čia daug kas ir monsinjoras Vasiliauskas jam taip turbūt ir dievo duota ir gamtos buvo, kad jis buvo panašus, ne savo išvaizdą ir to stiliumi, ir pasimylėjo labai Vaižgantai, ten pasakojo, kaip lagerios persirašinio tą kūrybą jo viską ir cituodavo, nu, nežinau, aš netikiu, bet kas pakartovo, žmogus padaro kažką savo sušvintą ir reiškia, kaip aš sako, tie tos bangos užmaršties ir praeina, tie darbai lieka kažkokiu būdu, ar matomi, ar nematomi, tai aš žinau, bet aš kai žiūriu į tą Lietuvos visą, nu, istoriją dabar galiu, tai vis tiek duoda apvaizdą tam tikras asmenybės, kurios atlieka savo pašaukimą, uždavinį, bet kur imkime ir tą patį monsinjorą Vasiliauską, tėvą Stanislovą, ar kardinolą Sladkevičių, ar poetą Justiną Marcinkevičių, ar Gedą Sigitą, visi kažkokį turėjo pašaukimą, visi buvo tam tai vietai, tam, ar atsverti vienas kitą, ar papildyti vienas kitą, tai mes reilai, nu, visur turbūt, kaip manai, to tas yra ir kultūroje, bet tas yra, lygiai taip kaip apie popiežius galvoju, kad kiekvienas jų kitoks, bet kiekvienas kažką tokio pasakė, ko kitas nebūtų pasakė. Tam laikui. Aš tuo labai tikiu, kad yra tam tikras laikas, kur tu turi būti tam atlikti kažkokį misiją, pašaukimą, tam ženklų, tam tikrų didesnių ar mažesnių. Tai jis tą padarė, ir sakau, labai dėsninga, kad jie visi, reiškia, su tą nepriklausomybę, galima sakyti, ir pasibaigė. Nebereikėjo jam to sunkaus išbandymo 41 metų karo. Po karienos, taip amžius būtų rodos, leidęs jiem dar. Gerai, kad Maironio neprievartavo ten rašyti naujų pavasario balsų apie kolūkį ar Vaižganto pragedrulių naujų. Tai kaip atsitiko kam vienuoliu, ar kam, galim sakyti, nu, šiek tiek jaunesniam už juos. Tai padarė savo ir su visais trūkumais, aišku, gali tokį jakstą skaitai ten, be abejo, ten tas priešiškumas Lenkam man užkliuvo, ypatingai Jakštų, kurio to žmogus buvo toks jau labai korektiškas ir viską, bet tiesiog liejasi tas toks kartais priekaištai, nu, kur netgi junti, kad ta pusė teisesnė yra šioje vietoje. Bet vėlgi tie tos aplinkybės turbūt ir reikėjo tuo metu tą daryti. Įvairūs jubilėjai dažnai yra pretekstas pažiūrėti kažkokius na, rezultatus. Nežinau, šiemet Vaižganto premijos laureatas jubilėjinis. Kažkaip simboliška, bet 20 metai, kai turim oficialiai visai kitokią laisvą spaudą, nes 96 metais pirmasis įstatymas priimtas visuomenės informavimo toks kitoks jau. Pačiam tos simbolinės datos ką nors reiškia? Visada tokie minėjimai jubilėjiniai metai ir kas yra proga tam tikra kvietimas daryti ir visada daug prasmingesnis yra tas
pasiruošimas prieškas yra, ką tu įdedi, ką tu padarai, ką tu sutelki, pastangą, žmonės, lėšas, idėjas ir kiek paskui gali tęsti. Tai yra tam tikras toks, nu, kalendoriaus lapelis visada, nu, galėtum gyventi be jų apskritai, be kalendoriaus lapelį, bet gyveni, žiūri, pirmadienis, antradienis, penktadienis, sekmadienis, mišios ten ar kas. Tai čia tas, aš ten, ne tam, kad ten keltum vėliavas būtinai ir ten skambintum varpais arba šaudytum iš pat rankų, bet kas irgi čia buvo. Tai. Ir aš labai trumpai. Ši premija paskirta už pastarųjų, na, poros, gal kiek daugiau metų kūrybinę veiklą. O pats šios porą keltą metų, vat kaip pats išskirtum, kas pas patį buvo kūryboje? Kitokio arba... Ne, tai ta knygelė, kurią mini, kai buvo pradžioje, tai jinai yra kitokia, kadangi, na, aš rašiau, kitol rašiau daugiausiai Naujo Testamento temomis, kadangi jos labiausiai pamoksluose pasigirsta, daugiausiai skaitė, daugiausiai žmonėm pažįstamas, o ten ėmiausi, bet čia buvo, aišku, prieš kelis metus, kalbėdami su Šiaurės Atėnų redakcija, nes ten jie norėjo tęstą rubriką, kuri yra pati seniausia, tas tie bibliniai apmąstymai ateinusi. Tai gal kažko reikia naujo. Tai aš tada pasiūlėjau tą Senąjį Testamentą, bet žinodamas puikiai, kad man bus sunkus darbas, nes reikėjo perskaityti daugybę literatūros, naujos literatūros ir kažkaip ir perleis per save. Nu, rašyti apie tai, kas yra mažai pačiam pažįstama ir kas skaitytojai mažai pažįstama. Kažką rasti, ieškotame tekste, tame pastatome, ieškot, kas galėtų, na, kalbint, paveikt, tapt kažkuo, suskambėt. Tai tas buvo naujo, o... Tema, o neskaičiusiam knygos? O taip tik, kai vaikų neturi, ir anūkų, tai viskas tas gyvenimas labai panašus, tik tai tablečių padaugėja. Aš dabar sakau, nuotraukų, tai... asmeninio albumo nuotraukas dabar darosi visokių tų, nu, galvos, kojų, ten rankų, visokių kitų vietų, tai tie visi tai darosi, tai va tas keičiasi, o dabar tai kas aš nelabai jaučiu to ir to laiko, to, kad tik, nu, tarpusia fizinė prasme galbūt tas, o daugiau tai to aplinkybių, kadangi esu toj pačioj vietoj, gal per anksti nusėdo, gal būtų įdomu ir naudinga kur nors blaškytis, važinėt, kaip, nu, bet Vaižgantas irgi jaunesnis tą darė, jau būdamas mano amžius, jis sėdėjo Kaune gana stabiliai, taip sakant. Ir kas pagalvoja, vėlgi, nu, tai ką, Vaižgantas mirė 64 metų, tai irgi, nu, tai čia netaip jau daug liko, tai žmogus. Ir man teko tas gyvenimo, kai tiek jisai suėmęs galėjo suėmti tiek visko ir taip teisingai, gražiai viską, tai, ne. Visau čia vėlgi kiekvienas rašytojas, kūrėjas, vadas, menininkas yra tiek, kiek tau reikia jo, kiek tu gali pasimti, kiek tu nori pasimti iš jo. Iš tos literatūros, iš bet ko, sakau, net įdomu, aš pasimu tą, kartais tą periodiką seną ir, nu, tai tam tikros mes ir jinai labai padėjo anais laikais, kada, nu, tą vaizduotę veik tarybinio vaiko. Lygiai žinau, kad padėdavo kažkada vaikam prieš karą irgi tie visi žurnalai rasti ten, kur nors, ar prenumeruojame rasti ant aukšto, kur nors kokie nors, ar knygos, kokios senos iliustracijos. Taip ir dabar tie aš skaitai tą pasiimi, aš kartais tą draugijos tos pasiimu, komplektus pasižiūrėti, amžiaus pospados atgavimo. Ir nuostabu yra, nu, bet sako, kiek reikia, kiek tu pas to nori, kiek tu pasiūrėti. O to visur gali rasti. Ir radau, atidamas draugiją prieš metus, ten buvo kretingo renginys. Jakšto nuostabu eilėraščio traukinė, kuri prieš visą savaitę pasiūlė Atėnus, Atėnai įsidėjo. Nu, ir tobulas eilėraščias, nors Jakštas nebuvo toks poetas, aš jau kaip Maironis, bet tiek yra nuostabus eilėraščias jo. Trijų posmų, tai kaip jis kalinys atsėdi traukinį ir žiūri pro langą.